Pirmiausia, aišku, reikia pasveikinti Serbijos rinktinę su šitą pergalę. Džiaugiuosi, kad keturis kėlinius rodėm charakterį, kuris padėjo mums sugrįžti visi rungtynės. Moterų krepšinį 15 taškų yra niekas ir dar likus 5 minutėm vis dar tikėjau pergalę. Džiaugiuosi, kad žaidė praktiškai visos krepšininkės ir labai jaučiau didelį palaikymą nuo suolo ir aikšteliai buvo tinkamas susikaupimas, bet aišku, patirtis Serbių, daug čempionatų sužaistų, labai svarbių rungtynių, vis tiek lemiamų momentų sumetė sunkius metimus, kas tai buvo mūsų planuota rizika, bet šitoj vietoj mums tikrai nepavyko. Jos pataikė, mes galėjom geresnių procentų pataikyti ir galbūt viskas būtų pakrypę į kitą pusę. Labai džiaugiuosi taip pat ir Justės pasirodymu, tikrai 14 metų krepšininkė, nors ir turėdama čiurnos skausmus, sukandus dantis šiandien tikrai mums davė naudos, apčiopimos, ypač sunkiais momentais. Tai tikrai krepšininkė, kuri ateityje mums padės moterų rinktiniai ir tikrai tas šviesulys šiandienos rungtynės. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.